Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki atvykę į Uteną, į šį ežerų kraštą. Šiandien čia šiaurį rytų aukštaitijos arba tiesiog aukštaitijos derbis Utenos Juventus priima Pasvalio pieno žvaigždes. Kėmenas sima kamuolį, Guščikas skuba į priekį ir du lengvi taškai iš po krepšio. Skrenda aukštai, labai aukštai skrenda Kenny Gainsas. Juventus ekipos ataka. Ir iš viršaus, gražus, puikus pick and rollas, Gainsas. Gražus perdavimas Vaidui Čepukaičiui, galima buvo dėti ir iš viršaus. Zacharovas, trys taškai, Aleksandras Zacharovas. Vytas Geitsui ir du lengvi taškai iš pokrepčio, Vaidas Čepukaitis. Čepukaitis prieš žemesnį, Dagoberto Fenija, stringa tarp varžovų. Gytis Radzevičius, perdavimas Guščikui ir iš viršaus. Greitas puolimas. Ičkauskis numeta Gyčiui Radzevičiui. Radzevičius arčiau krepšio, nepataiko, pats ima kamulį. Atmeta Šikšniui, Šikšnius iš toli. Pieno žvaigždžių varžovai, Juventus krepšininkai, tenka mesti iš toli ir pataiko. Pataiko Arvidas Šikšnius, triumfuodamas bėga į rūbinę, fantastišką. Kėlinio pabaiga aikštės šeimininkams, jie priekyje 48, 34 plus 14, tikrai įspūdingas spurtas. Gražiai pakabintas kamuolys ir fantastiškas epizodas pieno žvaigždėm, žemė oras. Dovis Bičkauskis asistuoja, Martinas Gebenas koncertuoja. Frankiai iš toli po užtvaros. 3 taškai. Gražu, gražu. Labai gražiai žaidžia Dovis Bičkauskis. Na dabar Karlis Petrukonis. Martinas Gebenas sutrukdė oponentui. Dabar įsibėgėjęs Gebenas iš viršaus. Bičkauskis dar vienas tolimas metimas. Dar vienas taiklus. Na, Juventus krepšininkai. Ir čia Zacharovas iki galo iš viršaus. Mintis visą komandą žaidimą epizodas. Gintas kabo ore ir du taškai su pražanga. Pats prasibrauna arčiau krepšio Džėjus Trytas pro Arną Beručį. Stringa dar viena pieno žvaigždžių ataka. Zacharovas kabo ore, vienas kitas žaidėjas Gebenas iš viršaus. Tikalnis iš toli, 3 taškai. Na, šiek tiek Beručka atmeta Tomui Dimšai. Dimšai iš toli, 3 taškai, dar vienas tritaškis. Tai yra viskas šiuose rungtynėse. Dar pabandė Aleksandras Zacharovas nubausti varžovus iš aikštės vidurio. Įspūdingas pieno žvaigždžių varžovų Utenos Juventus pasirodymas šiandien tiesiog skraidė. Aikštėje daugelis Juventus žaidėjų 107. 72, toks yra galutinis mačo rezultatas.